Taigi, sveiki visi, sveiktasi Mr. Clutch ir šiandien mes darysime naują video. Taigi šiandienos video bus apie Žalgirio rebuildą, labai daug jūs susiūlė ir jums visai patiko tas senas Žalgirio video. Taigi aš padariau biški kitesnių dalykų, galima sakyti, įdėjau, kad būtų įdėjau skipinimo laiką, tai papraleidimo mašo laiką, kad būtų 10 minučių bus realistiškiau. Padariau, kad žaistų pirmus 3 raundus po 3 iki 3 pergalių, iki 2 pergalių, o finalą iki 1 pergalės. Ir padariau visas komandas labai blogas, visi būna 65 overallo, jie visi labai blogi. Ir aš jau darysiu dar Žalgirio rebuildą. Taigi pirmą treidą darysime, pažiūrėsiu, dar nieko čia nėra ką gero treidint. Taigi tikrai netreidinsim Lendeilo, nes jis pateko į All-Stars beveik kiekvienus metus, kaip skipinau Žalgirio sezoną. Tai patreidinsim kažką kito. Gerai, kol kas nerandu gerų treidų, ką galėtume mes padaryti, bet mes galim treidinti savo pikus užtat. Žinau, kad čia nerealistiškai visiškai yra, bet reikia kažką mums daryti, va, mes turim pikų. Jie 2 žvaigždučių verti. Ok, mums reikia ištreidinti, bet jau vieną žaidėją, ką mes turime. Krysą, Jokupaitį. Manau, kad reikia ištreidinti kokią ir Krysą. Jie nepriema, jeigu duotume jam šitą piką, Realm Protect, nope. Duodam šitą, nope. Nope, jie nepriema, tai jeigu atsipratytume Krysos. Ir duotume Lekavičių. Niekaip. Tai tada mes turime du dar kitą, o dieve. Mes jim tiek pikų turim duoti. Mes nebeturim pikų, mes negalim nieko siūti. Mes turim jiem pasiūlyti kažką gero. Casey Riversą. Ok, net negali priimti šito treido. Koks jų pat blogiausias žaidėjas šitas. Ai. Jie net nepriema šitokio treido. Jeigu jie nepriema tokio treido, mes tikrai bus sunku čia rebuildinti. Praskipinsiu iki kažkur apie... iki kalėdų ir susitiksime. Ok, mes esame kalėdose, mes esam 21-9. Tai pažiūrim, kas blogiausiai sužaidė komandą ir to mes ir atsikratysime. Volko pas 11. Pažiūrim, mūsų startinį 5, tai kas blogiausia startiniam. Lekavičius 11, Grigonis 10 tik tai. Ulanovas irgi blogai. Dėjus normaliai. Džiokas irgi normaliai. Tai manau, mums reikia atsikratyti Ulanovo. Ok, šitas treidas yra labai... controversial. Žinau, kad jūs daug jum nepatiks jis, bet gaunam geresnį SF ir gaunam PG visai gerą, tai aš manau, jį reikia priimti. Tai mūsų startiniam yra Lučičius, kuris įmeta 7 kamličių, dar blogiau negu Lanovas, bet biškai geresnio overallo, tai gal geriau jis pažrais. Ir jeigu įmanoma, gal bandom gauti Berliną, Roką Giedraitį. 75 overall, tai turėtų kažkas priimti bet koks žaidėjas. Jeigu galėtume dabar... ai, ne, negalim. Galim atskirti Milaknio ir šito piko. Atskirtam Lottery Protected piko, visai gerai. Gerai, mūsų SF pozicija visai stipri. Nežinau, kodėl Giedraičių nededa į startinį 5 mūsų treneris. Duosim Giedraičių 30 minučių. Ir duosim Lučičiui 27, tai Giedraičių visai normaliai žaidžia. Tai mūsų startinis dabar yra Lekavičius, Grigonis, Giedraitis, Lidėjus ir Lendeilas. Kol kas geriausias žaidėjas komandoje yra Giedraitis. Gerai, susitiksim iki trade deadline'o. Ok, pažiūrim dar kartą, kaip sekas mūsų žaidėja. Ir pažiūrim, ar kažkas geriau žaidžia blogiau. Giedraitis pablogėjo biškutį. Nuo salelio reversas. Niekas labai šiaip... Lučičius susižalojo, Heisas, nieko gero kol kas. Kas mūsų treneris? Jasikevičius. Okei. Okei, tiesiog skipinam iki galo, nes aš nematau, kokį mes galim gerų treidų. Okei, baigiam sezoną 56-26. Larkinas MVP, mes bandėm jį gaut. Greg Monroe Rookie of the Year. Luka Vildoza yra defensive.
Tiksliau, Sixman, Lendeilas defensive su base blokais į 10 reboundų. Most improved Larkinas ir Coach of the Year, nežinau, čia kažkaip parašyta be pergalių. Nors mes sužaidžiam 56 pergalėm, mes esam tik tai 7 geriausia komanda. Ir mes žaidžiam prieš Real Madridą, kurie 6 pergalėm už mus geriau žaidė. Tai tikiuosi, mes galėtume laimėti šitą raundą. Aš jau po vieną mačą prakišom. Ok, skipinam. Žiūrim, mes namie, tai mes galim dar paimti jūs. Ok, mes laimėjom 85-76. Dar vieną pergalę ir viskas. Tai dabar žiūrim, kas gali laimėti. Prašau, Žalgiris, prašau. Ok, Žalgiris pateko į ketvirtfinalį. Žaidžiam prieš Zenitą. Zenitą turėtume patvarkyti. Ok, kol kas Zenitas mus tvarko. Ok, prakišu man 12. Bet dabar mes namie, mes turėtume laimėti šitą mačą. Laimėjom ant 3, visai blogai. Ir dabar mes vėl nenamie. Ir Zenitas... Mes įveikėm Zenitą overtime, įmėtėm 114 taškų, visai daug. Ir aš nustebęs, Lendeilas 5, 9, 4. Ok, mes žaidžiam pusvienį prieš Asvelą. Žiūrim, ką mes galim padaryti. Ok, juos sutvarkėm ant beveik 20 taškų. Dabar mes namie, tai dabar turėtume iš vis jos dar geriau patvarkyti. Ant 30 prakišom, dabar prieš 20, dabar ant 30. O dieve, ok, kad patektume į finalą, mes turime įveikti Asvelą. Ok, Asvelas mūsų tvarkė ant 13. Žalgiris pateko į pusfinalį. Ir finale laimėjo Asvelas prieš Olympiakose. Nu gerai, prakišom prieš čempionus, tai nėra taip kuo nuliūsti, bet bandome kitais metais patekti. Tai Jankūnas baigė karjerą, todėl mes ir jo atsikratėm, tai tikiuosi nepykstate. Spanulis baigė karjerą, kas dar čia toks? Šitas, Carrollas baigė karjerą, kas čia dar toks? Stodama ir baigė karjerą. Šitą mažas veralas Jankūnas. Dabar mes galim paimti mūsų draugelį vardu Shane Larkiną, pasiūlom jam kuo ilgesnį, kuo geresnį kontraktą. Player optioną, viską. Turėtų jis būti pirmas, taip jis keliauja į Kauną. Gerai, aš tiesiog galiu pas... Mes dar turim 66 milijonus, jį galim paimti Mirotičių. Dviem metam player optioną, padidinti jo kontraktą iki 5 milijonų. Abudu priema. Ok, tai mums čia žiauriai gerai. Tai gerai, mes turim žaidėją ir 2 PF. Ir jeigu galim tą Reinaldo Cruz apdaryti ant CF pozicijos, net nepablogėja. Mirotičius, gerai, jis gerai, padarysim, mes turim PPG, CF ir PF, tai dabar mums reikia SG ir centro. Tavares jis yra 7-2, tai jis turėtų tikrai, nu, padėti kažko mum. Ok, Brandon Davisą paima, žinai, sugražinsim jį į Žalgirį. Kai Davisas su mumis pasirašė, dabar mes turim 2 centrus. Žiūrėk, galim Davisą padaryti PF, jis tampa plus 3. Jo. Davisas gali būti PF su Mirotičiu. Dabar mums reikia SG tikrai. Būtinai turim Volką papaimti 3 metą. Gerai. Volkabas net su mumis nepasirašė. Nu, puiku. Kai paimsim tikrai Davis, net nenori su mumis pasirašyti. Aš nežinau, ką mes jam padarėm. Gerai, paimam Lendeilą 4 metą. O ilgiau, kad tai lydėjus startiniam bus su Tavares. Pažiūrėjom, ar lydėjus. O kai Lendeilas pakila 4 overalas, tai atsipadam, kad lydėjus būtų mūsų PP. O Deivisas būtų mūsų centras. O dabar mūsų startinis taip, gerai. Dabar gaunam, pasiemam Nemanija Nedovičių. CF man reikia. Lemba, mes neužtekom laiką užrašyti žaidėjų. Bet užtat Larkinas 86 overallų ir gavo 48 badges kažkaip. Lendeilas plus 7, aišku jam plus 4, nes mes jį pergalim PF poziciją. Tavaresas biškį pagerėjo. Ir Hang biškį pablogėjo. Ok, tai skipinam iki ne kalėdų dabar, iki prieš trade deadline'ą. Thank you.
tie 37.15 šiaip biškiai blogiau negu praeitais metais, man atrodo, aš nesu įsitikinęs, bus 62 geriausia komanda savo divizione. Ir kažkaip Miami Heatas ir Atlanta Hawks pateko į playoffs. Bet dar liko po mačių, tai nežinom ar pateks, treidų kol kas neplanuoju daryti, nes mes antra geriausia komanda, nežinau kam reikia treidų tam. Larkinas įmeta 26 taškus, 6 taškais geriau, biški geriau žaidžia Mirotičius, Lendeilas geriau žaidžia man trodas, reboundų mažiau ir blokų, Tavaresas gerai žaidžia visai, nu gerai, skipinu iki sezono galo. Okay, 60 pergulį 4 geriau negu praeitį sezoną. Shane Likinas MVP, Rookie of the Year Gregory Snow, jis irgi mūsų komanda. Ai ne, Gregory Snow sumaišiau su Reinardo, atsiprašau. Chris Kramer'is Six Man of the Year, va, jis žaidžia iš ryto atėjęs, buvo Himki, dabar į Bayern. Defense Player of the Year Adrian Payne'as. Most Improved, manau, turėtų būti Shane Likens, išmeta 6 taškais geriau. Aišku, jis 5 taškais daugiau ir reboundų daugiau, bet vietoj to nelabai kom pagerėjo. Manau, kad Shane Likens labiau nusprendė. Ir Zelko Obradovič yra Coach of the Year. Aš nežinau, kokios jis komandos, prašau, pakomentuokite apačioje. Okay, tai mes žaidžiam prie Zenitą šį sezoną, plauk, aš žiūrim, ar Shane Larkiną startiniam, taip. 40 minučių žaidžia žmogus, visus kėlinius. Okay, kol kas Zenitą sutvarkiam pirmą mačą, aišku, mes namie, tai nenustepkit. Okay, antras mačas prieš Zenitą vėl. Mes jam galim prakišt. Vėl overtime su Zenitu, aš nesu kliūmės su Zenitu, vien tik overtime'us darom. Ir mes laimėjom. Puiku. Gerai, žaidžiam prieš Valenciją basket, tai dabar bus ketvirtfinalis. Okay, mes namie, mes turėtume jau sutvarkyt. Dabar blogai, mes dabar nebūsim namie. Okay. Svarbiausia, kad mes gerai Valenciją mūsų tvarkys, tai gerai. Tiesiog bus paskutinis sezonas, aš tiesiog noriu jums tai pasakyti. Tai aš tiesiog noriu jums parodyti, kaip žaidžia Žalgiris ir kaip ten atrodo Valencijos arena. Aišku, 2K padarom. Ok, biškį pažiūrim, kaip čia žaidžiasi jie. Gedraitis, ai čia Mitogulu atrodo kaip Gedraitis iš toli kažkodėl. Ok, gynyboj mes visą gerai darom. Kol kas Larkinas iškart Larkinas, kitas lygis, ar tu pažiūrėk, kaip jis greitas. Gerai, easy Larkinas, Larkinas. Nu gerai, gynyboje, nu Larkinas vėl ginas, turėtų paimti, ok, dabar ginas, nežinau, kad šitoks, atsiprašau, aš nesu Eurolygos fanas, bet užtat gera gynyba, Tavaresas rebounda, Mirotičius, ok, Mirotičius, prašau, ir mama tų dūkmų, gerai, boom, Larkinas laisvus ant tritaškio pasuok, Larkinas screen release, okay, Žalgiris gali dar sugrįžti, jeigu taip gerai žais Larkinas toliau, tai čia, žinokit, gali taip ir baigtis. Kai vėl gera gynyba, vėl puikiai gynyba. Larkinas vėl laisvas, gerai. Larkinai nemes, prašau, nu pasileidys, toks mažiukas esi, ten reikėjo mest. Gerai, gynyboj, nu. Tritaškė, neleiskit mest. Larkinas per daug užsivedo, daug metyčių pakašė. Ok, tragiška gynyba, tragiška, reikėjo nublokuoti, kad Tavaresą tik pagavo. Gerai, Larkinui vėl nori duot, mano klūgų. Jo, Larkinas vėl prabėginėja, laisvas ant tritaškio. O Larkinas metimas, beveik su bauda. Mes iš karto, Larkinas taškai. Larkinas taškai. Ok, Mirotičius žaidžia, Pangosas subaudavo Larkiną. Larkinas vėl meta baudas, o dar techninė, tai gerai. Ir Žalgirio kamuolys. Hanga dabar žaidžia vėl. Gerai, jam reikia šį patakuoti Mirotičių, daryk kažką, va su Deivisu, puiku Deivisas. Mirotičius metimas, vėl subauduotas, bauduoja ir bauduoja tą Žalgirį. Žalgiris pasistengtų ir bandytų laimėti, Mirotičius bauda taikli. Dar viena bauda iš Mirotičiaus, vėl taikli. Rukis visai geras, kuris labai tragiškas.
bet Larkiną jau pasodino, tai jau Žalgiris suprato, kad jie prakiš, gaila. Bet davai. Dar biškį laiko liko, va galima pasusiuoti Grimesui. Ai, čia net ne mūsų tas pikas. Gerai, skipinam iki sezono galo. Aišku, dar pažiūrim, koks kaip mūsų komanda atrodo. Idėjai nieko gerėja, SG labai silpna pozicija, SF dar silpnesnė. Pofoja viena stipriausių pozicijų šitoj lygui. Ir dingo Davisas. Aš kaip įsimnai ilgiau, negu vieniam metam užrašiau, bet gerai. Gerai, 9 pergalėm blogiau ir 5 pergalėm blogiau negu užpraeitas ir praeitas sezonas. MVP net ne Larkinas, Luka Vildoza, Rookie of the Year nesiskaito, Mirotic Six Man of the Year, net nebuvo startiniam šiais metais, Adrian Payne'as Defensive Player of the Year, Nikola Jovanovic yra Most Improved, ir Coach of the Year Rick Pitino, jau net nerodo, kiek spermės gavo. Larkinas pateko į LNB First Team, daugiau lietuvių nematau, Lendeilas pateko, Larkinas pateko. Mums šitas sezonas visai gerai sekas, tai mes turėtume gal laimėti, jei Tavares mūsų pagrindinis centras užžuoja, bet šitą mes turim Jock Lendeilą ir Nikola Mirotic. Gerai, pirmas raundas prieš Asvelį, kuris buvo čempionas prieš 2 metus, tai galėtume juos gal patvarkyti, prašyčiau. Ačiū jums labai už prakišimą. Kitas raundas, kitas mačas, ne raundas. Prieš Asvelį. Vėl prakišom. Taigi aš buvau Mr. Kladžiai. Ate.